Bendraujant norisi nepriekaištingų įspūdžių, o dėmesį trikdyti gali net elementarios smulkmenos. Pavyzdžiui, nelauktai įsitepęs jūsų iPad ekranas. Planšetinio kompiuterio rodomas vaizdas atgims naujomis spalvomis, kas kartą jį nuvalius specialia priemonė Acme Touchscreen Cleaning Kit. Šią priemonę puikiai pritaikysite ne tik bet kuriam nešiojamajam ar planšetiniam kompiuteriui, bet ir išmaniojo telefono ar GPS navigacijos ekranui valyti. Nepriekaištingi potyriai yra itin svarbu, tad niekada nedvejokite rinkdamiesi kokybę.